Žaidimų balsas pristato. Kuo labiausiai skiriasi asmeniniai kompiuteriai nuo konsolių? Jeigu atmestume techninius skirtumus dėžutėse, tai beliktų tik valdymo pultai. Sėdint prie monitoriaus skaitmeninėmis pramogomis įprasta mėgautis dešinę ranką laikant ant pelės, o kairę spaudant WASD mygtukus. Tuo tarpu žaidžiant priešais televizorių rankose laikome valdymo pultą. O kas, jei galima visą tai apjungti? Asmeninių kompiuterių gali ir konsolių komfortą. Tai tikrai įmanoma pasitelkiant SpeedLink Xeox valdiklį. Šie gamintojai nusprendė sukurti kažką tokio, kas atitiktų geriausius standartus, bet būtų pritaikyta kitai visiems norintiems, o ir kaina nesikandžiotų. Xeox pakuotė iš karto parodo, kągi ruošiamės pirkti. Priekinė dalis padaryta permatoma ir tik vos pridengta specialiais lipdukais. Besigilinant į svarbiausią papildomą informaciją, tuo pačiu galime grožėtis ir pačių prietaisų. Galinėje dėžutės pusėje rasime kiek smulkesnius ir labiau patyrusiam vartotojui skirtus duomenis. Iš esmės, norint sužinoti ir pamatyti svarbiausius dalykus, mums pakaks ir poros minučių. Bet visgi čia tik skaičiukai, tad lendame giliau. Saugumo sumetimais Xeox gana tvirtai sėdi plastiko patale. Reikės pasistengti jį iš ten iškrapštyti. Bet idėja kiek pastangų, greitai rankose laikysime savo naują draugą ir su juo atkeliavusius niekučius. SpeedLink į komplektaciją patalpino 3 papildomus priedus. Tai trumpas vartotojo gidas, kuris pravers pirmam susipažinimui ir pajungimui. Sekantis daiktas pakliuvęs į rankas bus mini USB pakrovimo laidas. Na, o trečioji staigmena labai maloniai nustebino. Kadangi mūsų rankose atsidūrė ne bet kokia Xeox versija, o skirta tiek asmeniniams kompiuteriams, tiek PlayStation 3 konsolei, tai rasime ir Wi-Fi adapterį. Ant jo šono yra svirtelė, kurią nustūmus reikiamą kryptimį valdymo pultą paruošime naudojimui su pasirinktu įrenginiu. Na, laikas pakalbėti apie pagrindinę šios dienos žvaigždę. Xeox išvaizda pasirodys kažkur matyta. Ir jūs neklystate. Šis valdymo pultas iš esmės atitinka Xbox 360 bei Xbox One valdiklį. Žinoma, kelios smulkmenos skiriasi. Kaip įprasta, dešinėje prietaiso pusėje rasime veiksmų mygtukus, kurie sužymėti PlayStation būdingais kvadratuku, trikampiku, apskritimu ir X-iku. Kiek žemiau puikuojasi analoginė svirtelė. Kairėje pusėje antrasis grybukas ir senesniuose pulteliuose sutinkami krypties klavišai. Per viduriuką įstatyti specialiųjų funkcijų mygtukai Select, Start, Home ir Rapid. Visi jie jau matyti anksčiau, išskyrus Rapid. Pastarasis klavišas skirtas atlikti daug veiksmų per trumpą laiką. Tai žinoma labiausiai pagelbės šaudyklėse ar įvairiose arkadose. Xeox viršuje mus džiugins dar 4 svirtys LT, LB, RT ir RB. Žymėjimas kaip įprastose Xbox valdikliuose. Tad peržiūrėjus visą SpeedLink gaminio mygtukų žemėlapį susidaro įspūdis, kad gamintojai pasistengė paimti viską, kas geriausia iš Xbox ir pritaikyti PlayStation 3 konsolei. Kyla klausimas, kodėl Sony fanai turėtų rinktis konkurentų konsolės su valdymo pultą primenantį gaminį? Ogi todėl, kad dauguma pasaulio specialistų ir patys žaidėjai pripažino, kad žaidžiant šaudyklės, Xbox valdiklis yra žymiai patogesnis. Bet visgi Xeox neapsiriboja vien konsolėmis. Asmeninių kompiuterių savininkai šiuo atveju gauna viską, kuo konsolių gerbėjai taip didžiuojasi. Nesvarbu, ką žaisite - krepšinį, futbolą, lenktynes ar nuotykų projektus - šis mažylis susidaro su viskuo, kadangi programinė įranga pritaikyta tiek senesniems žaidimams, tiek šviežutėlėms naujienoms, viskas veiks be spyriojimusi. Testus atlikome su šių metų krepšinio simuliatoriumi ir daugiau nei 10 metų skaičiuojančia lenktynių arkada. Jokių problemų neiškilo. Pajungimas užtruko vos minutėlę. Dar vieną minutę sugaišome pritaikydami valdymą pagal savo poreikius ir viskas. Žaidimais patogiame fotelyje mėgavomės visą vakarą. Laikas pakalbėti apie surinkimo kokybę. Visas paviršius padengtas neslidžia medžiaga, kuri ypatingai maloniai jaučiasi rankose. Net ir sukaitus plaštakoms Xeox niekur nepabėgs. Analoginis svirtis turi pakankamą pasipriešinimo veiksmų jėgą. Vos paleidus jos atšoka į savo pradinę poziciją. Šioje vietoje tikrai nėra prie ko prikipti. Visi likusieji mygtukai taip pat nekelia jokių abejonių. Viskas tvirta, stovi savo vietose ir patogu naudotojui. Xeox turi įmontuotą vidinę bateriją, kurią pakrausime komplektacijoje aptiktų mini USB laidų. Pilnai papildyti energijos atsargas užtrukome apie 2,5 valandos. Gaminimams to užteko geram pusdieniui. Maksimalus veikimo laikas 10 valandų. Pačiame centre esantis LED indikatorius suteiks jums informaciją apie pultelio būsenas. Jis parodo, ar valdymo pultas prijungtas prie PlayStation 3 ar prie asmeninio kompiuterio. Jeigu žaidimo metu nubėgsite į lauką išvesti šuns ar šiaip nuspręsite pailsėti, tai po 5 minučių Xeox automatiškai pereis į budėjimo režimą ir taip tausos likusią energiją. Kadangi šis valdymo pultas naudojant nereikalauja jokių laidų, tai mums turėtų būti svarbus ir veikimo atstumas. Pagal gamintojų pateiktą informaciją, fotelį nuo imtuvo galite atitraukti iki 10 metrų atstumu, o tai daugiau nei pakanka. Per
Visą Xeox gyvavimo laikotarpį įrenginys spėjo susižerti ne vieną apdovanojimą. Pagrindinius jų rasite pavaizduotus ant pakuotės. Kiek panaudojus šį Speedlink gaminį, tenka pripažinti, kad šis valdymo pultas vertas kiekvieno cento. Ypač atsižvelgiant į tai, kad jo kaina beveik dvigubai mažesnė nei originalaus Xbox joystiko ir Lietuvoje svyruoja apie 100 litų. O šiuo atveju papildomai gauname Wi-Fi imtuvą, galimybę naudoti prietaisą su asmeniniu kompiuteriu bei PlayStation 3 konsolės žaidimais ir vidinę bateriją. Faktai kalba patys už save. Šį Xeox pultelį, kaip ir dauguma kitos gaminimams reikalingos įrangos, rasite Food for Gamers. Na o dabar saldžiausia akimirka. Šis gardėsis iškeliaus į vieno žiūrovo namus. Visas konkurso sąlygas, kaip galima laimėti Xeox pultelį, rasite mūsų portale žaidimobalsas.lt.